Well, folks, it's time to kick it old school. So you can feel cool. Give it to me, baby. Baby. Yeah.
to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya. Don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me 24/7, and I ain't never gonna stop. No.
Kurie pučia akmeninius skudučius. Šie skudučiai nėra taip savo akmeniniai, va tai paimti iš bet kokio akmens, ne. Liaudės meistras Albertas Martinaitis, gyvenantis Šiauliuose, važiavo į mūsų žymių žmonių tėviškę, į Jablonskio ir į kitų, į Basanavičius.
Mercedes-Benz. The best we know. Taigi dar kartą visi susirinkę čia, prie mūsų riterių turnyro arenos. Kokiegi yra tie trys prizai už pirmąsias vietas? Gerai, pirmas, tai tikrai yra kalavijas. O kitus, jūs galėsit išvysti prie mūsų ginklinės. Jie ne tik tais turi, jie ne tik išeksponuoti, bet ir turi labai detalų aprašymą su istoriniais šaltiniais, kur ir kaip jie yra rasti. Artūra, teisėja Kenst. Iš Latvijos, bei teisėja Mariu. Ir žinoma, ringo centre, maršalas Dominikas. Riteris iš Lietuvos, riteris Karolis, iš klubo viduramžių pasiuntiniai. Kviečiu grįžti atgal į savo ilsėjimosi vietas, aplodismentų jau šiek tiek gavote. Jeigu gausitės gerai, jums tikrai paplos dar ir pirmąjį kovai. Aš kviečiu riterį Karolį ir riterį Olegą. Riterį Karolį, raudona tunika su geltonais gediminaičių stulpais. Gerbiama publika, kurį gi palaikote? Olegą? Ar Karolį? Sirgite už savo favoritą?
Kol kas riteriai laikosi pakankamai tolimą atstumą, bet jėgų turi tikrai daug ir kova vyksta labai greitai. Štai išsilenkė nuo smūgio Olegas. Nepavyksta jie Karolį apgauti jo to pačiu skirčiu du kart. Kol kas kova vyksta pakankamai apylygiai. Štai pagasinė vienas kitą, bando vienas kitą patrumą, truputėlį apgauti, tačiau tada Olegas prasileidžia jau antrą smūgį į šovę, apačią, galbūt dėl to, kad ginasi labiau galvą. Laikas, pirmasis raundas, 60 sekundžių. Taigi truputį stipriau, riteriai tikrai nusipelnė aplodismentų, ši kova tikrai buvo pergalės. Kitaip rezultatų 2-0, dvi kova, mes Sekančioje kovoje mes išvysime vėlgi riterį Aleksėjų, šį kartą susikausinti su Olegu. Tad turime techninę trumpą pertrauką 3 minučių, atsikvėpti riteriui Aleksėjui tarp kovų. Kadai matau net pilamas vanduo už nugaros. Kol kas Akana skelbė jau pasitraukė iš tolimesnių kovų dėl karščio smūgio. Minėjau ir atrodo, kad nėra taip karšta, tačiau juoda tunika, juodi šarvai daro savo. Ir žiūrėsime, galbūt nebent jisai kitų kovų